besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Taigi, kai matote, visai gražus intro šitoje dainoje, kuri verta, manau, pasimokti. Jis nebus labai lengvas, bet tikrai gana gražus ir bus naudinga jį išmokti groti. Taigi, užgaunu bosą, kadangi tai yra E akordas. Aš naudoju akordą E šiuo atveju kaip akordą C. Akordą C tik pavažiavau į penktą skirstį ir ketvirtam uždėjau barą. Todėl šitas akordas yra toks tikrai nemalonus. Parodysiu paskui, kaip galima galbūt pakeisti ir jums bus šiek tiek paprasčiau groti jį. Na, tai užgavau bosą, penktą stygą ir per pirmas tris kartus. Aišku, galima groti ir konkrečiai. Pasirinkite variantą, kuris jums gražiau skamba. Ir paskui akompanimentas. Ketvirtą stygą su pirmą kartu ir užgaunu antrą ir trečią. Taip buvo. Ranka iš tiesų vargsta, todėl galima pabandyti groti su E akordu naudojant, ar ne, kaip D akordas, tik važiuojam į ketvirtą skirsnį. Aš pakeičiu pirštus, kadangi man dar pirmas pirštas priklausė bus visai naudingas. Taigi galima ir taip. O jeigu dar supaprastinti, tai atsisakau šito boso mi, ant ketvirtos stygos antram skirsnį, važiuoju kaip D akordą. Pakeičiu šiek tiek akompanimentą, neimu per oktavą mi, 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 mi. Bet palieku tą patį bosą šeštą ir gaunasi žymiai paprasčiau. Toliau šiek tiek paprasčiau, kadangi penktam skirsnį imu bare pirmas trys stygas. Vėl užgaunu bosą. Vėl groju pirmas trys stygas. 3, 1, 2, 3 arba konkrečiai. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje. Irgi taip pat pridedu akompanimentą. Šiuo atveju paimk mi ir tada bare, nu bent jau man reikėtų su ketvirtu pirštu, būtų sunku. Jeigu jūsų pirštai platus, galite su trečiu pirštu. Bet turbūt bus paprasčiau su pirmu pirštu užgautos 3-5 tam skirsnį. Todėl, jeigu aš būčiau jėmęs šitą E akordą ketvirtoj pozicijai, šiek tok šuolis, o čia man reikėjo tik pastumti pirštą. Rinkitės variantą pagal savo galimybes ir taip kaip jums būtų paprasčiau. Septintam, aštuntam, septintam ir grįžtų į penktą. Čia galite naudoti pirštus kaip jums patogu. Aš naudoju antrą, trečią, galite pirmą, trečią, antrą, ketvirtą, pirmą, trečią. Aišku, jeigu panaudosite pirmą pirštą, tai paskui su jo šuolis į penktą skirsnį bus nelabai patogus. Todėl siūlyčiau pirmą pirštą palikti, groti arba antrų, trečių, arba antrų, ketvirtų. Vėl kartuosi. Ir dabar taip pat slenkam į dešimtą skirsnį. Aš pakeičiau, kaip matot, pirštus, vietoj pirmo ėmiau trečią. Arba galima ketvirtą, kaip kam patogiau. Kadangi man reikės grįžti į penktą skirsnį,
ir prispausti aštuntuką. Taigi man paprasčiau būna su trečiu. Kadangi pirmas ir ketvirtas atsilaisvina pirštai, aš juos ruošiu sekančiam pozicijai. Važiuoju ruošiu pirmą ir ketvirtą. Ir dabar su mažiuku pirštu važiuoju ketvirtą skirsnį, pridedu ketvirtam dar trečią. Užgaunu. Bosą. Pridedu antram skirsnį, ketvirtam. Ir vėl grįžtu. Taigi gaunasi. Važiuoju ketvirtą, kartu užgaunu konkrečiai. Gana gražus bosas. Čia gali būti problema, kada ketvirtam skirsniu užgaunant pirmą ir trečią stygą, tai užgaunant trečią stygą labai dažnai paliečia antrą ir neskamba. Taigi nieko baisaus, jeigu paliesi neskambės, skambės dvi stygos, o ne trys, tikrai jokios katastrofos nebus. Gana geras kaip ir pratimas, laikant ketvirtą ir trečią pirštą, pagrosiu pirmų ir antrų bosus. Ir grįžtam į penktą skirsnį. Knyga besimokantiems groti gitarą.